Jūs visi esate tikri olimpiečiai, nes jūsų ryštas, užsispyrimas ir troškimas laimėti įkūnė pačius aukščiausius olimpinius idealus. Jūsų pasiekti laimėjimai – tai ženklas, jog esate pasirengę kurti gražesnę Lietuvą. Jums patinka kaupti žinias, atrasti, ko dar nežinote, ieškoti originalių sprendimų. Besiskleidžiantis jūsų talentai neįkainuojama šalies turtas. Ir esu tikra, kad jūsų laukia įspūdinga ateitis, siekiant tolesnių mokslo aukštumų, renkantis profesiją, ar tiesiog siekiant sėkmingos karjeros, ar tiesiog būti geru šeimos žmogumi ir piliečiu. Nuoširdžiai tikiu, kad moksleiviškų metų sėkmė paskatins jūs savo talentus ir žinias panaudoti tėvinėje. Visų Lietuvos žmonių, jūsų senelių, tėvų, bendraamžių, draugų labui. Kviečiame 21-osios tarptautinės biologijos olimpiados vykusios Čangvon mieste, Pietų Korėjoje dalyvius, jų mokytojus ir komandos vadovus. Olimpiadoje aukso medaliu yra apdovanotas Vilniaus Mykolo Biržiškos gimnazijos mokinys Julius Juodakis. Kviečiame 42-osios tarptautinės chemijos olimpiados vykusios Tokijoje, Japonijoje dalyvius, jų mokytojus ir komandos vadovus. Olimpiadoje aukso medalį pelnė Kauno technologijos universiteto gimnazijos mokinys Vladimiras Oleinikovas. Kviečiame 4-osios tarptautinės astronomijos ir astrofizikos olimpiados vykusios Pekine, Kinijoje dalyvius, jų mokytojus bei komandos vadovus. Aukso medalį pelnė Rokiškio Romuvos gimnazijos mokinys Rimas Trumpa. Kviečiame 41-osios tarptautinės fizikos olimpiados vykusios Zagrebe, Kroatijoje dalyvius, jų mokytojus ir komandos vadovus. Olimpiadoje sidabro medaliu apdovanota Vilniaus licėjaus mokinė Gabija Žemaitytė.